kas aš čia ir šiandien vėl žvejoju, tik tiek, kad esu visai kitoje vietoje negu įprastai. Pabandysim kažkas koks kažkas pagauti. Ačiū, kad žiūrit. Kažką lik turiu. Paim sėtą. Graipštą. Jo. Nu, tai man įdomu. Be kliovo, be nieko. Карасюкас. Turim gyvybės ženklą. Nu, turim kažką. Bet be kliovo, be nieko. Persimėti net norėjau. Ten vokie. O dabar net nežinau, man atrodo, kažkurio geltono. Pagaliau. Labiškai. Bet jis man atrūktų labai. Kodavo viniuot, palauk. Gerai, pažiūrėjau. Aiškai mažiau. Kažkas yra, jau spūrė. Jau gerai. Jau gerai. Bet telefoną numetęs. Viskas dėl, svarbiausiai. Žuvės, teisingai, taip ir reikia. Gerai. Labai neplėš. Nežinau, kiek tas yra labai. Jeigu nutrūks, tai per daug. Čia tai jau pak. Lenk meškerą į tą pusę, kad jis neįtų labai į tą kraštą. Kolegai, pirma žuvis. Prisuk biškį stabdį. Tai gerai. Tai duok biškį valą tada. Ką? Atlaisvink tą. Gera žuvis. Tai čia visą laiką tai. O, kūpro matau. O, vidurio dukas. Važiuo čia pačiam. Tikrink manęs. Turim vidruduką.
nežinau. Nesujėmės, ne? Taukim, ne? Nežinau. Pasakyt toliau. Nu va, labai gražiai tavo kabliukas. Išimk. Kažkas tai pagrebė. Tiesiai palindo po vieną meškerį. Kapstos. Prie pat kranto visą laiką jie duodasi. Išpratėjo. Nenukrištų. Viskas jau maksimaliai. Kranto jie čia dabar nesiduos. Aišku, paėmė iš šoną, kaip dar. O, jau kažkas matosi. Merkia vandenį, merkia vandenį. Merkia vandenį sėta. O, palauk, kad dar nepasiruošęs. Ne, ne, palauk, dar jis nepasiruošęs. Dar jie būdų turi. Biškį pakrenka. O, yra. Yra. Nedidelis. O kur sėtas? Ten nuvarė. Sakė, visko pilna. Karosą buvo kažtai ištraukiau. Jau? Kaip? Nu ką, žinau, iki kilo turbūt kursai. Jo, jo, viskas on buvo. Didelis, bet užtot fainas. Einam kolegai padėti. Reik, mamą atvesk. Duoda? Irgi reikės jau persimest. Nu, kolegai irgi paėjo. Ir jie dabar čia prie kranto duosis kaip velniai. Valas tik tai važinėja palį krantą. Kuris net nesimato jo. Nu, jie į kitą šoną visai.
A, jis jau dabar čia. Pamatęs jėtą apsisuko į priešingą pusę. Jo, jie toli. Vos, vos. Priešinasi, bet kaip reina artin. Prie kranto pamato. Viskas ir tada jau pasies. Visa kova prasideda. Kas svarbiausia, valto dar mažai yra, kad amortizuotų. Irgi veidrodinis. Nu, kur dabar jisai čia nueis? Sukas ratukų viskas. Nu, aš tik ateinu į vieną pusę, jis į priešingą. Jau tuoj, jis pasiruošęs jau beveik. Oro jau gauno, jau viskas tuoj turėtų pasiraminti. O, bailis iškilo. Nu, dabar žgūdė, vėdė. O tik čia. Turim darėm. Irgi. Šitas. Kaip jie vadinasi vidurdinį? Šitas, manau, didesnis. Jo, galima. Nu, tvarkyk į savo įmošą, savo. Bet tai visi ant braškės, o ne? Net nejuda. Kaip? Aha. Tiesiai jūsų? Tiesiai jūsų eina? Ne, viskas jau įvyrgis visas. Nu jau rimtesnis atrodo. Sakė 3 metrai, tai netoli pribrysi. A, sakė gilis 3 metrai. Čia kryliaus, pelėtė tokia, minkšta. Slyva? Per karpinę meškerą net jaučiu kaip duodas. Ką čia vėjas keičias?
Ne kiek jisai krantą neįna. Paėmėm meškeris jūs? Jisai čia jau? Jo, jo, žilka. Nu, bent pasirodyk. Bent pamatyta. Jis jau netoli. Ne, jis dar jėgos turi. A, jis už vadėgos užsikabinęs, va, ko jis taip duodas. Nepagrėpsi? O tai kai už vadėgos užsikabinu? Ne, aš ten, ant to. Blem, va, batas atsirišo. Nu? Vargšas, bet tai jau taip silpnai. Na gerai, nesilpnai stipriai įsikabinės. Nesusimusėtų toj vietoj. O, reikalai jo. Su kolega. Vienu metu skaitykite. Ir man ir ją. Tik tiek, kad kolegai nutrūko. Man. Šiai aštrok. Nelidukas toksai. Hybridinis gal karausas. Dupletas. Pas mus vienas kolegai. Ir šalia kolegoms. Irgi beveik tuo pačiu metu iškylo. O, čia jau prašo, valo, rimtai. Žiūrė šitą. Nu, nu. Pas kaimynų žiūrė, pas tave kimba. Nu, net sunku pasakyti, ar čia didelis, ne. Va, čia tas vienas friction break. Jo, jo. Žaidimo viską atsigalvo. Ten jeigu ruletė būna sugenda, jinai jeigu labai atkūlinė, ar kaip čia. Būtų žukai duodė. Net palaiduokit. Jei, eik. Tad būtų, va, tai būtų nutrausiu. Gerai, tik kinktų jį paviškį. Sušlapinam tinkliuką, kad geriau jisai. Žuvį priimtų. Metas, kaip priklauso. Ale prasibūdo, tai vienu metu visiems. Nu, gerai spurda. O, kupra jau kai pasimatė. Štoli. Pakilo į viršų. Vai, vai. Mažinu, kažkaip taip stipia, tai nieko jis nesivinio.
turim. Valas duodas, ratilai yra. O, jo aparatas čia. Ne, tai jeigu taip darosi, tai jis, žinok, nesivinioja nei kiek. Jis iš paskos jisai katuškės. O, kuprelė kokia. Pasikabinėti čia. Iš karto į tinkliuką. Iš karto. O, koks gražuolis. Ką tik užmestą meškerį iš karto. Jo. Bet bus nedidelis. Tiesiog ten pastoja nuvarė. O. Pajuto dugną. Vauk. Einu aš į aną kraštą, paimk tą vietą. Jau kaip baušikas susikė. Ne, pono, praėjęs, čia tau kraus. O dupletas. Kolega irgi išvažiavo. Uuuu, kad pajėdėjo. Du. Važiuoja. Kaip dabar paimta sieta. Įlindo per dugną ir visio. Pasasi gerai. Prie pat krantų ir nenoris niekai. Nenoris niekai.
nugaro pasimatė. Nu, paimtų biškį oro, apsiramins. Tai čia irgi jau šalia. Problema, kad jie dabar čia nesusipintų. Nu, va, paimi oro, viskas, atik, viskas, pavargai. Viskas, turim vieną. Reik laisvinti vietą kolegai greitai. Va, kokia žuvis, daug nefilmuoju, reikia ruošti vietą kitai. Atgal iš karto į vandenį. Nu kur tu į krantą plauki? Ne į ten plauki. Ana pusė plauk. Va ten, va ten, va ten, va ten. Čia, kur tavo? Čia. Tai dubletai svaro. Vienas paskui kitą. Irgi bladvormas. Bladvormai vien tik tai šiandien. Braškė? Pažiūrėkit, tai patys nieko nematėm. Nu, lys kaip paviršiu. O, tikrai tai, o, baba. Ir antras. Turim. Nu jau toksai pavalgęs. Taip sucipė. Ojojoj. Lenki šitą pusę, kad jis neįtų tenais. Lenk, meškerė tiesiog lenk. Jo, va taip va. Kodėl? Nes jis eina į vieną pusę, kad jis nenuėtų tenais. Į šoną labai. Kad eitų pas tave čia. Kur dabar tas valas, ten nematau. A, va, dabar matau. Čia va yra. Gal nesupinsi su mano. Ką? Gal nesupinsi su mano. Jau čia arčiau visai. Nu, parodyk savo kuprytę. O. Pirmas oro gurkšnis. Antras. Biškai kitoks šitas. Nu, da čiut, neįkrist reikėtų. O, dabar į priešingą pusę einu. Viskas, pasiduodė. Labai gerai, kad dabar pasiduoti. Labai gerai. Nu va, kolegai irgi kimba. Kur? Va, koksai. Standartukas. Prašom, išsidardėjom pats. Užcipė dar kartą kolegai. Bet taip jau užcipė, kad jau gerokai turėtų būti. Nėra? Tai gal prasibus prie kranto vėl? Nėra? Ai.
tik ruošiausi susidėjinėti dėžutę. Ir iš karto. Paimsi? Eik į vieną pusę. Vinius. Kas? Jo, paprastas. Nu. Išsidžiaugiau ir gražinau atgal. Ir jisai išvarė. Adiko tik snargliai. Tai gera žvejyba, jo. Aukšlė. Komentatoriai visi iš tribūnos duoda aukšlę. Pas jūs? Toks pas kaip visi turbūt. Ne aukšlį. Braškis? Ledvormo gal. Kita boilių. Praskėti tą gumytę. Užkabini. Kabina. Merk, vanė. Nebandyk taip daryti, tiesiog laikyk vandenį, kad jisai pamirktų. Tada lengviau apgrėti šiais. Taip niekados nenešk, nes gali lūšti. Kokia aukšlė? Lydeka. Taip visą laiką reikia nešti, nes veidrodinis. Nes taip gali nulaužti. A čia kitos biškiniai tada. Va. Visi sako aukšlį. Kokia da aukšlį. Geras kelbukas, blėm. Lego nakties dar sugalvojo vieną ištraukti.
Duok laisvės, kad ten nutrūktų. O tu sakysi, po didžiausia nuėjo žuvis. Gal ne tiek daug. Gal ne tiek daug, kažkai poro. Tuoj lempos reikės ant kaktos. O, kaimynai irgi traukia. O, pirmas kupros išlindimas. O, tiurškėmės. Jau gerai. O, ir nieko norisi. Gerai, tai šiandien jau tiek, nes vakaras jau vėsus, šalta darosi, žuvies nemažai, viskas labai smagiai, pagaut pavyko, ištraukt pavyko, kolegai man, abiems netušė dieną, ežeras puikus, gražios vietos, netoli Kauno iš esmės. Ačiū, kad žiūrėjot, kiekvieną antradienį kelių video, pasubscribinkit, viso.